su kalėdom, su naujais laimės ir vilties. Labą dieną! Labą dieną visiems! Kavalčiukų krašto žmonėms. Šiandien pasileidę per Lietuvą, lankome ir Kavalčiukų pačius geriausius žmonės, vaikučius ypatingi. Linkime jiems gražiausių metų, klausinėjame iš eilės, ko jie moka, kaip praleido šiuos metus ir ko tikisi ateinančiais 22 metais. Koks paukštas gražus. Labai gražus. Senelis klausė vardu, ką pasakyti. Simukas. Ar geras esi savo tėveliams ir seneliams? Geras. Ar tikrai taip yra, mama? Tikrai. Tai yra šiandien. Tai reikėjo jau tada šitą vaikelį kokią nors dovanėlę duot, ar ne? Būtų. Pasaukai. Mes norim pasveikinti, palinkėti jums. Tegul būna jūsų namai pilnis kalsos ir santarvės, laimės ir pakantumo, o jūsų širdys meilės, džiaugsmo ir vilties ir gražių švenčių proga. Mes norim padainuoti tokią biskį palinkėjimą ir nuo mūsų Kavalčiukų seniūnaitijos. Kaip sakė pranašas kadais, kai pasibaigs naktis, kūdikėlis gims ir jį karaliumi vadys. Angelai plasnos varnais ir giesmelės gėdo. Kalėdų rytas prasidės, skambinant varvar. Tau ramybės aš linkiu, o tu linkėk jos man. Angelai plasnos sparnais ir giesmelės giedo. Angelai supras tikrai stebuklą šios dienos. Kai liūdesys pavirs viltim, pykčiai pasibais. Ir visi visus metus bus tikrais draugais. Su kalėdom, su naujais laimės ir vilties. Daug sveikatos linkim jums iš viso širdies. Su kalėdom, su naujais laimės ir vilties. Daug sveikatos linkim jums iš viso širdies. Na ir nuostabu, kaip jūs gražiai mokat dainuot. Pradžiuginti. Stengiamės, senelė, ne viską dar mes labai taip jau mokam. Oho, senelis jau Mokantis viską, muzika nustebinti. Iš įvės, iš įvės, jo gražiai dainininkai. Ai, aš esu traukiu. Kadangi buvo labai geras tiranko būtų. Ačiū už dėmesį, ačiū už gražias dainas. Ačiū, senelė. Labai nustebino. Varkelis, kur neturi. Kad ateinantys metai ir šitos ateinančios šventės būtų jums pilnos
grožio, džiausmo, širdys klidinos meilės. Ir tą meilę dalintumėte su visu savo kraštu, šio krašto puikiai žmonėmis. Niekada neliūdėtumėt, nesirgtumėt ir neštumėt, kaip pasakyta, pilna laimė ir džiaugsmų šitam krašte. Nu, vienu žodžiu. O pas gydytoją jūs ateitumėt pasitikrinti tik profilaktiškai. Profilaktiškai. Nu, vasario mėnesio. Kokios du gražios mergytės, oho. Šitas mergaitės labai buvo geros per visus metus. Iš kur tu žinai? Žinau, mačiau pro žiūroną. Ar geros buvo? Taip. Ai, kokie gražios. Oho, gražios buvo. O, čia, šitas maišas, tai randa vietą greitai. Na, paso. Pavargau, žinokit, šiandras jau va ir batai suplyšo nuo kelionės, nuo druskos kelyje. Tai sakau, visgi nesvarbu. Mano pastangos, bet svarbiausia jūs, šventės gražios ateina, kad va geri vaikučiai, gerai mokotės, kas mokosi, kelelių klausot. Radvėlė, tai kokį man palinkėjimą galėtum pasakyti? Ar įlėrštį? Ne, tai įlėrštį gal ir nemokės. Ar mane myli? Nu, tu ir to gana. Arba tu mane myli, tai nėra nieko geriau. Tai kur saldai nuo tu paieško? Tai va, dubeltavas krepšys ir tai dunda. Palaukit. Va, kokią saldai neturiu. Va. Ką sakyti reikia? Au. Na, to ir na. Ir nė, nemokai, lėraštį? Taip, mokai. Pasakyk. Sakus aš tėvą. O, matytum. Taip, klausau. Apšerkšnyje mūsų žiemos balta, balta, kur dairais. Ilgas pasakas man žiemų seka pilkioj vakarais. Apie klaidžias sniego pūgą, saulės nukirptas kasas. Apie žasiną moliūgą, kuris skrido į dausas. Apie vilką baltą mešką, burtus išdaigas stelnų. Apie vandenis, kur teška iš sidabro šulinių. Apie trečią brolį Joną, koks jis raitėlis puikus. Apie eglę žalčio žmoną, medžiais paverstus vaikus. Kaip našlaitė nusiminus, grįžo tuščiomis atgal. Brenda pušys per pusnynus ir išbris niekaip negal. Pusnynuos nykštukai miega, aukso žuvys po ledu. Bėga ragana per sniegą, nepalikdama pėdų. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamotė pikta, bet senelė užusnūdo ir jos pasaka baigta. Oho! Kaip tu pažiūrėjau? Va jau, jau. Ilgas. Jie visi atvėjo. Oho! Čia kur ieško palaukti? Kur tu dovanėlis? Jau reikavoja savo vietą, motyvsiu.
gražių vaikučių senelių pasveikinti. Labą dieną. Kiek čia gražių vaikučių, kaip graži šeima. Tai laukėt kalėdų senelio su Snieguolė. Taip, tai ir buvot geri šiais metais. Labai. Tai kitės, kad buvot geri, o tėvelį ką sako, ir buvo geri. Geri. Visko būna. Na, tai ir išmokot, kokį reištuką prieš tos eglutės. Ar kušelį? Kamilė moka gražą. Sako, sėstis. Kamilė, tugi labai visko moka. Nu, kokį įrėštą, bet galėtų pasakyti palinkėjimą. Senelė, mok žaisliuką, duok saldainį, tisainiuką, duok knygelę, ar dažų, daug vaikučių čia mažų. O, kaip gražu! Koks tavo vardas? Kamilė. Kamilė, pamiršau, žinai. Kamilė. Senas kalėdų senelis atminti. Kamilė, ačiū. Na, o ką kitas į pamoką sėdė, nu? Sėskit. Palinkėjimą. Linkiu visiems šventų kalėdų, gerų ir laimingų. Naujų metų. Naujų metų. Teisingai. Prašau. Tada. Koks tavo vardas? Pijus. Pijus. Ačiū. Va. Pasakyk seneliui, koks tavo vardas. Karolina. Nu tai aišku. Pas gražiausias vardas. Dovanų. Taip ir gana, jau čia viskas įvintas įdėti. Ieškau čia, kur palaukit. O riebę radau, net dviem rankom daigirus. Prašau, Karolina. Ačiū. O Gabrielė? Linkiu gerų kalėdų, linksmų ir daug dovanų. Viskas. Jo, aišku, tai. Ko daugiau reikia? Rožinė panterą matau, taip? Prašau. Na, ir to mažiulė. Va, taip, pas mane dar gerai. Pas to vardas. Emilis. Emilis tu? Kiek tau metų? Pradu. Sulankstyk tris. 10 jau. Aš į tėvą žiedlą. Va iš čia. 1, 2, 3 šudužliam. Man. O, vakimo metų. 3 jau. O. 3, Emilė, taip? Emilė, didelis jau. Ko man palinkėtum, Snieguolį? Ha? Aš neparodyk. Emilė, sėdi visko, visko daug. Va, rodom. Ai, Snieguolė. Nu, va, šitį rodom. Ir man gana, aišku. Palauk, ieškau riebę dovanėlės. Va, būtų maišot čia. Visi to būtų maišot. Va, apžiūrėjau. Ir ačiū, dėdė. Senelį. Fuh, viskas jau. Visi vaikai. Visi. Laimingų, gražių švenčių. Kokie laimingi. Kaip jūs laikotės? Va. Ačiū, laikomės. Senelis pavargės, ramstos tik tai jau... Taip, prašau, vaikai, kaip... Jau čia geriau nėra kaip laukės, nu karšta jau. Senelį... Priimsim į lūką, atsigul. Tai visgi, kaip jūs laikotės? Taip matot. Oi, gerai. O jau traktorių turit kime, ūkis, bitės. Jei, bėdaus visko. Tai visai, kaip šitį metį nuvejo? Nu ir aš tev dūsau, nu ir aš. Normaliai. Nelabai atrodo, ilgai galvojat. Meluojat gal. Nu tai galvojau, ar kaip čia pasakyti, ar čia, ar jie buvo normalūs ar ne, dar sunku. Ne, normalūs metai. Svarbiausia, sveiki. Metai normalūs, sveiki. Aš šventėm auksinės vestuvės. Vokis saugiai. Sukvietėm daug svečių, visą giminę. Balevojom tris. Kiek žmonių buvo? Kiek žmonių? 55. 1, 2, 3, 4, 5 ir viena 5. Taip. Aha, supratau. Nu, o taip, nesergam dar. Tu. Kas ir gai, nes tiek ir. Nu tai... Ačiū, neliga. Covidas neliga. Ne, aš jau sirgęs, persirgęs, man nebaisu. Tai visgi, gal kokį lėraštį gražų mokat, ar palinkėjimą. Jau mokyklą, ne, jau tokį į mokyklą. Ėjom.
Tu gaidelius galim. Padainuoti. Arba padeklamuoti. Tai mes du gaidelį, o čia dvipiškelės. Eglutės karvatą galim, jo, viską mes galim. Išėlės, eglutės. Dėl čia. Tu sakyti būtę, o aš pasakysiu kitą. Nu jau tik tu, ačiū. Aš pasakysiu. Nu sakyk, sakyk. Buvo runcė, uodegočius, uodegočius ir ūsočius. Kur tikėjo, vaikštinėjo, visos pelės ten drebėjo. Kartą kėmė, jis prie tako, rado pipkę ir tabako. Ėmė ūsą įskraipyt, užsimanė parūkyt. Ir užtraukė porą dūmų, lyg koks siesorius iš rūmų. Melsvi dūmai ėmė kilt, runcės ūsai ėmė svilt. Trunčės ūsai. Nežinau. Aš tokį gražų palinsenelį. Kažko ieškau palaukti. Trunčės ūsai. Va, snieguojas suspaudė sūrį, sako. Oi, ačiū, mes ir... Laiko. Labai nedesikiu stalas, ilgas šiandien 10 žmonių. Ačiū, ačiū. Tai dėduką ieškok, davai šampano dabar. Taip, dar dėdukas neturi už ką ieško, dar jūs nepasakė nieko. Irgi čia, palaukit, tai ne, nėra šį sakyti. Geriau aš nesakyti, geriau aš kitu atsipirksiu. Nu davai, tai laukiu. Pasimkit šitą. Ai, gerai, duokit. Duokit. O šitą, dėkit kišelį, tai gal kitam. Ne, maišon, kur kišelį. Maišon, aš daug lentų ir nematyti. Taip ir mainykite vieni. Arba dar saldainių dėkitės. Mes turim saldainių. Tai man geriau kokios vaistažolių, kokių nors duotumėt ar ko. Vaistažolės mes ir patys naudojam. A gerai, čia padarysim, kitiems perduosim. Tai mes labai jums linkime gražių ateinančių metų, švenčių būsimų, kad niekuomet neliūdėtumėt visiems, duotumėt sprigtą, kas liūdė, uždegtumėt savo jėgą, karščiu ir noru gyventi vis geriau ir geriau. Būkit ilgai, ilgai laimingi. Ir kas lauktume tų briliantinių vestuvių dar? Stengsimės. Labą dieną! Arčiau ateikit. Painam, žinom. Nu, senelį pasišypkės. Pavargės užšalės. Pavargės. Jau kad mazgė inkirto deglutė, vos matau. Nu. Vos inkušlino. Senelė vaikė. Natūraliai. Kur? Ai, va. O šita, kaip šitie metai nubėgo? Ar buvot laimingi? Laimingi irgi esam. Kai yra sveikatos, tai užtenka tos ir laimės ir visko. Va, kaip jūs šaunuoliai. Sakoma, jaukių ateinančių švenčių ir gerų naujų metų. Va, kaip šaunu. Nu, tai kokį daugiau žiūrėkštam gyvenime. Tai turim, žinokit, sūrį suspaudėm ir va, duosim saldainių rinkinį. Ja. Kad būtumėt geriai ir gražus, tai tas gyvenimas saldus nesusūrėtų niekada. Būtumėt laimingi, o visą kitą tai savaime.